nėra tinkamo vaiko amžiaus tėvų skyryboms. Net kai tėvai toliau nebegali gyventi kaip pora, svarbu suprasti, kad vaikui jie abu lieka tėvais ir abu yra reikalingi. Skyrybų proceso metu ir po jų tėvai vaikui turėtų užtikrinti neabejotiną paramą ir išlikti saugumo uostu. Suprasdami, kaip skirtingo amžiaus vaikai reaguoja į tėvų skyrybas, galime numatyti riziką ir būti atidesniais, rūpestingais, tausojančiais tėvais. Kuo vaikas mažesnis, tuo jam sunkiau suvokti, kas vyksta šeimoje. Iki mokyklinio amžiaus vaikas į tėvų skyrybas linkęs reaguoti didesnio atsiskirimo nerimo, padidėjusių fizinio kontakto poreikių, regresiją į ankstyvesnės raidos stadijas. Tuo tiesiogiai ar netiesiogiai prašydamas didesnio tėvų dėmesio ir nuraminimo. Todėl atliepkime šios vaiko poreikius. Mokyklinio amžiaus vaikas gali pradėti pykti ant vieno ar abiejų tėvų ir asmeniškai prisimti kaltę dėl tėvų skyrybų. Tokio amžiaus vaikams ramiai ir kantriai paaiškinkime, kad tai suaugusių tėvelių sprendimas ir jie niekaip už tai neatsakingi. Dėl išgyvenamų jausmų neretai suprastėja vaiko mokymosi rezultatai, berniukai vykstančias skyrybas labiau linkia reaguoti pykčių, nepriimtinu elgesio, mergaitės dažniau linkia į nerimo sutrikimus ar depresyvias nuotaikas. Paauglys į tėvų skyrybas taip pat gali reaguoti prisimdamas kaltę, gali suprastėti ir jo mokymosi rezultatai. O jeigu vaikas linkęs į savižalą, šis elgesys gali sustiprėti, todėl išlikime budrus. Tiesa, kuo paauglys vyresnis, to svarbesnė jo gyvenime socialinė aplinka. Tad draugai ir kitos veiklos gali tapti atsvara skausmingiams šeiminiams išgyvenimams. Supraskime, skiriasi pora, ne tėvai. Todėl labai svarbu tarpusavio pykčius, nuoskaudos, nusivylimus palikti nuo šaly ir dėmesį sutelkti į vaiką, jo išgyvenimus, jo emocijas. Atminkime, vaikui svarbus ir reikalingi abu tėvai.